Labas vakaras, gerbiamieji klausytojai, gerbiamas merė, gerbiamas direktoriau, gerbiamieji mokiniai ir jų tėvai, mokytojai, svečiai. Džiaugiamės matydami jūs mūsų jau tapusiame tradicinių fortepiono ugdymo programos mokinių ataskaitinėme koncerte. Rojalius, instrumentų karalius. Labai džiaugiamės galėdami pasidalinti su klausytojais mūsų auklėtinių pasiekimais. Dėmesio centre jo didenybė rojalis. O pagrindiniai veikėjai, žinoma, mūsų mokiniai, jaunieji pianistai. Mūsų fortepiono metodinės grupės mokiniai veda aktyvų, kūrybišką gyvenimą. Aktyviai dalyvauja įvairiuose atlikimo, meno šalies ir tarptautiniuose konkursuose ir festivaliuose. Laimi prizinis vietas, garsina šalies ir savo Visagino kūrybos ir meno akademijos vardą. Augdami ir tobulėdami mes auginame ir džiuginame kitus. Pastarieji du mokslo metai buvo neįtikėtinai aktyvus ir produktyvus fortepioninėje metodinėje grupėje. Pagal fortepiono ugdymo programą viso mokosi 96 mokiniai. Pagal pradinio ugdymo programą 62 mokiniai, pagal pagrindinio ugdymo programą 34 mokiniai, pagal mėgėjų individualią ugdymo programą 23 mokiniai. Skyriuje dirba 23 profesionalus ir kūrybingi pedagogai ir koncertmeisteriai. Fortepiono metodinė grupė apima platų veiklos spektrą ir išsiskiria savo aktyvę turininga įvairia pusė pedagoginiai bei meniniai veikla. Metodinės grupės veikla vystosi keliomis pagrindinėmis kryptimis – tai mokomoji, lavinamoji, ugdomoji veikla, metodinė veikla, popamokinė veikla, meninė veikla, kvalifikacijos kėlimas, darbas su mokyklos bendruomenė. Sudaryta fortepiono metodinės grupės mokytojų ataskaita 2022-2023 mokslo metai veiklos ataskaita apima 30 puslapių. Dėkoju visiems mokytojams už jūsų požiūrį į darbą, už tai, kad kiekvieną dieną, kiekvienam mokiniui jūs dovanojate dalelį savęs. Jūs dalinatės žiniomis, patirtimi, skiriate dėmesį ir dovanojate dalelį savo širdies. Dėkuoju jums už profesionalumą, individualų požiūrį į kiekvieną vaiką. Jūsų begalinį kantrybę ir atsakingumą. Žinoma, noriu padėkoti jums už inicijuotų naujovių palaikinimą. Dėkuoju tėvams už tinkamų sąlygų užsiėmimams namuose sukūrimą, už visas jūsų pastangas. Dėkuoju mūsų akademijos administracijai už pagalbą ir pasitikėjimą. Šiandien galiu teikti, kad mokytis gruoti fortepionu mūsų Visagino kūrybos ir meno akademijoje yra įdomu ir solidu. Muzika. Kas gali būti geriau? Kiekviena nata, kiekvienas akordas nepakartojamas. Mūsų gyvenimo neįmanoma įsivaizduoti be juos. Be muzikos gyvenimas būtų klaida, sakė Friedrichas Nietzsche. Rojalis.
Daugiabalsis instrumentas, kadangi jis gali varžytis net su orkestru ir dėl energijos, ir dėl virtuozinių blizgesio, ir dėl pasisakymo gilumo. Rojalis – instrumentas, kuris gali savo solo ilgam sulaikyti dėmesį ir būti vieninteliu dideliu koncerto dalyviu. Šiam instrumentui pavaldi bet kokia muzika – gili turininga, bravūrinė virtuozinė, švelni intimi galinga. Linkiu jauniems pianistams šiandien kūrybinio įkvėpimo ir sėkmingų pasirodymų. O dabar kviečiu į sceną mūsų koncerto vedėją, mokytoją metodininkę Eligiją Balbierytę. Labai malonu jūs visus matyti, susirinkusius į fortepijono muzikos šventę. Gerbiama fortepijono metodinės grupės vedėja Leila Urmanova-Vnukova plačiai pristatė pianistų veiklą, mūsų darbą per šiuos mokslo metus. O ką aš galėčiau pridurti? O aš norėčiau pasakyti, kad ir fortepijono muzikos koncertus susirenka nepaprasta, o ypatinga publika, turinti gerą meninį skonį. Taigi, ši puiki publika esate jūs ir ačiū, kad šį vakarą esate su mumis, su fortepijono muzika. Labai malonu matyti gerbiamą mūsų miesto merą Erlandą Galaguzą, mūsų akademijos direktorių, mokytojus ir pavaduotojas ir vaikus, mokinius, mokytojus, tėvelius, senelius ir miesto visuomenę. Taigi, belieka tik paskelbti pirmąjį šio koncerto numerį. Skambės Katerinos Rolin pjesė Sausainiai su šokolado gabaliukais. Į sceną kviečiu Veleslavą Naidionovą, pirmos klasės mokinį, jo mokytoja Alesia Krumplevskaja. Veleslavas – antrojo nuotolinio jaunųjų pianistų festivalio Baltijos šalių spindulėliai nominantas. Šeštojo respublikinio jaunųjų atlikėjų festivalio Lietuva brangi dalyvis ir ketvirtojo tarptautinio muzikos ir meno mokyklų fortepijoninės muzikos konkurso klajojantį muziką pirmos vietos laureatas. Taigi, Veleslavas žengia į sceną. Jums skambins fortepijonų trijo. Jelizaveta Treizė, pirmos klasės mokinė, Adrielė Kiseliovaitė, pirmos klasės mokinė ir Veronika Smoljaninova, antros klasės mokinė, jų mokytoja Rita Kuprinskaitė. Šis trijo yra 22-ojo respublikinio fortepijoninių ansamblių konkurso Skambinu su draugu antrosios vietos laureatas, pelnės žavingiausio trijo nominacija. Skambės kompozitorės Margaret Fales, mažas rektaimas. Thank you.
jūsų dėmesiui pirma Oksanos Krūt pjesė, kuri vadinasi Drasusis raitelis. Paskambins antros klasės mokinė Urtė Kriaučiūnaitė, mokytojos Alesės Krumplevskajos auklėtinė. Ketvirtojo tarptautinio muzikos ir meno mokyklų fortepijonės muzikos konkurso Klajojanti muzika pirmos vietos laureatė. Pasitikime plojimais. Kita Oksanos Krūt pjesė Linksmas žaidimas paskambins fortepijonų duetas. Antros klasės mokinė Ariana Bendelston ir trečios klasės mokinė Sofija Levčiuk, mokytojos Karinos Gūrinios auklėtinės. Šis duetas yra edukacinių renginių ciklo Miklus Pirštukai dalyvės bei ketvirto tarptautinio muzikos ir meno mokyklų fortepijonės muzikos konkurso Klajojanti muzika laureatės. Paplokime ir pasitikime. Trečioji Oksanos Krūt pjesė pavadinimu Ugnimi alsuojantis drakonas ir ją paskambins ketvirtos klasės mokinė Julijana Šavėja, mokytojos Natalijos Bieločkinos auklėtinė. Šavėja yra ketvirtojo tarptautinio muzikos ir meno mokyklų fortepijono muzikos konkurso Klajojanti muzika antros vietos laureatė. Thank you.
O dabar į sceną kviečiu šeimininį ansamblį, ketvirtos klasės mokinius Laura ir Toma Mickevič, jų mokytoja Gintarė Skačkauskienė. Šis duetas antro nuotolinio jaunųjų pianistų festivalio Baltijos šalių spindulėliai nominantas bei virtualaus respublikinio jaunųjų atlikėjų konkurso naujieji atradimai trečios vietos laureatas. Skambės Vitalijaus Neugasimovo spalvotas rektaimas. Jūsų dėmesiui dar viena Oksanos Krut pjesė pavadinimu Gaudinės. Ja paskambins Sofija Zaneborec, ketvirtos klasės mokinė, mokytoja Viera Rodionova. Norėčiau pasakyti, kad Sofija yra aktyvi koncertinės veiklos vaikų lopšeliuose, darželiuose ir bendrojo lavinimo mokyklose dalyviai. Pasitikime plojimais. Į sceną kviečiu ketvirtos klasės mokinį Robertą Andžejevskį, mokytojos Leilos Urmanovos Vnukovos auklėtinį. Robertas antrojo nuotolinio jaunųjų pianistų festivalio Baltijos šalių spindulėliai nominantas. Renginių su Lietuvos nacionalinės filharmonijos kamerinių ansamblių muzika humana dalyvis. Bei 11 tarptautinio jaunųjų muzikantų ir atlikėjų konkurso festivalio vykusio Turkijoje pirmojo laipsnio laureatas. Skambės Hermano Volenhaupto etiudas opusas 22 A-dur. Pasitikime plojimais! Thank you.
Į sceną kviečiu šeštos klasės mokinę Dariną Čepiolkiną, mokytojos Natalijos Bieločkinos auklėtinę. Daugelio koncertų ir festivalių dalyvė. Aštuntojo Respublikinio jaunųjų pianistų konkurso Nuo baroko iki romantizmo laureatė. Antrojo Respublikinio pianistų konkurso Amžinybę alsuojantį muziką laureatė. Skambės Rimanto Mikelsko Balta gėlė. Į sceną kviečiu Anastasiją Gubarenko, šeštos klasės mokinę, mokytojos Natalijos Dunajevos auklėtinę. Daugelio koncertų, festivalių ir projektų dalyvę. Felix Mendelssohn Bartholdy, daina be žodžių. Plojimai Anastasijai! Thank you.
Ir koncerto pabaigai jums muzikuos Marija Kalinčenko, mokytojos Karinos Gurinos auklėtinė, daugelio koncertų, festivalių ir projektų dalyvė. Renginių su Lietuvos nacionalinės filharmonijos kameriniu ansambliu Muzika Humana dalyvė. Aštuntojo respublikinio jaunųjų pianistų konkurso nuo baroko iki romantizmo laureatė. Ferenc Liszt. Koncertinis etiudas Un sospiro. Atodusis. Thank you.
Vaikai. Viens, du, trys. Dabar labai norėtume išgirsti gerbiamo mūsų miesto mero Erlando Galagos žodį. Ar patiko mūsų fortepijono muzikos šventė? Labas vakaras. Vaikai, bravo. Ir norisi šaukti bis. Norisi pakartot ir pakartot, nes tikrai nuostabus koncertas. Vaikai, esate nuostabus. Labai ačiū Jums už šitą gražų koncertą. Nes klausantis tokios muzikos, norisi pasirašyti po tai žodžiais. Gyvenimas be muzikos – klaida. Taigi, ačiū Jums. Ačiū Jums, mokytojai, už šitokį darbą, kada galime didžiuotis mūsų vaikais. Ačiū administracijai už tai, kad palaikot. Ir gėlės jau gavote, tačiau noriu įteikti gėlių ir fortepijono muzikos skyriaus vadovei Leilai Urmanovai ir dar kartą ačiū. Ačiū Jums visiems, ačiū, kad buvote kartu su rojaliu, kartu su fortepijono muzika. Man atrodo, kad išsinešite pačius geriausius jausmus, pačias gražiausias emocijas ir įspūdžius, kurių ilgam užteks. Taigi, nesakau sudie, sakau iki pasimatymo.